Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai, o kalbuosi šiandieną su europarlamentaru, liberalų sąjūdžio valdybos nariu Petru Auštrevičiumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Praėjusią savaitę Vilniaus apygardos teisme pradėta nagrinėti, na, turbūt garsiausia pastarojo meto politinės korupcijos byla, kur kaltinimai pareikšti 5 fiziniams ir 3 juridiniams asmenims, tarp jų, tarp tų juridinių asmenų yra ir liberalų sąjūdis. Ko jūs tikitės iš šito teismo? Na, aš asmeniškai tikiuosi, kad teismas įsiaiškins ir sudėlios taškus. Nes aplink visą šitą istoriją susiformavo dar daugiau istorijų. Buvo nutekintos pažymos, pradėtos kelti įvairios versijos apie partijos atsiradimo būdus ir įtakojimus. Todėl aš manau, kad šio teismo baigtis yra labai svarbi ne vien tik tai tiems, kurie yra baudžiamųjų suole. Jie yra svarbi labai partijai, nes, suprantat, partija negali normaliai veikti, kuomet tarp partijos ir rinkėjų yra teisėsauga. Ir mūsų situacija yra nepavydėtina šiuo metu, todėl aš tikiuosi, kad teismo sprendimas, o vienaip ar kitaip, ar apeliaciniai bus, ar vis... Greičiausiai iki aukščiausiojo viskas. Greičiausiai bus ir taip, bet vat štai paskutinio teismo sprendimas, koks jis bebūtų, jisai kuo anksčiau, tuo geriau. Pas blogiausias variantas tai testusi iki 20 metų rinkimų. Greičiausiai taip ir bus. Teisininkai sako, kad minimaliai 3-5 metus šitie teismo procesai gali trukti ir iš to, kas vyksta teisme, akivaizdu, kad... Taip greitai čia viskas nesibaigs. Bet ar jūsų manimu, tas sprendimas, koks jis bebūtų, reabilituos liberalus, aš tai labai abejočiau. Ne, matot, aš nežinau, koks bus sprendimas. Nespėliokime... Šiaip, iš visos situacijos, kokia jau dabar yra susikloščiusi, liberalų sąjūdis, jūsų manimu, dar turi šansų atsistoti ant kojų, dar turi šansų, na, nežinau, išsivalyti tą savo reputaciją po viso to, kas įvyko. Matot, teismo sprendimų mes nežinome. Teismo sprendimai gali būti palankus partijai. Tai čia teisės partijai. Sprendimų, bet taip. Yra moraliniai dar. Moraliniai yra kas kita. Ir aš vertinu šitą aspektą rimtai. Matot, šiuo metu aš manyčiau, mums yra be galo svarbu gelbėti mūsų ideologiją ir mūsų rinkėjus. Partijos pavadinimai, vadovybė yra kiti reikalai. Todėl mums reikėtų labai rimtai susirūpinti dėl šito. Ir galvoti iš tiesų, žvelgiant į ateitį, kokie gali būti sprendimai. Pats blogiausias variantas, mes paliekame savo rinkėją, nesuteikiam jam vilties, o liberaliai mąstančių rinkėjų yra Lietuvoje, nemažai, ir jų labai reikia. Ypač atsižvelgiant į dabartinę visuomenės ir politinės situacijos būklę Lietuvoje. Todėl aš manau, kad mums reikia, žinot, ne vien tik tai būti stebėtojais visame šitame, bet laiku priimti galbūt reikalingus politinius sprendimus. O kokie jie turėtų būti? Kas turėtų gelbėti rinkėjus, kaip jūs sakote, liberalių pažiūrų? Aš anksčiau esu kalbėjęs apie galbūt naujos partijos kūrimą. Su tais pačiais nariais, su tais pačiais veidais, pavardėmis tomis pačiomis, kurie dabar yra liberalų sąjūdyje? Aš neįsivaizduoju naujos partijos, kurie galėtų vadovauti bent jau pirmu asmeniu, kas nors iš dabartinio. Aš manau, kad mums reikėtų tikrai naujo žmogaus, naujo veido, naujų idėjų, patvirtinant, kad pasitikėjimas visuomenė yra neprarastas. Ir vienok būtų toksai veidas, toks asmuo, aš manau, jisai tikrai partijai galėtų labai stipriai padėti ir ypatingai mobilizuojant tos rinkėjus, kurie yra prilankus mums. Bet štai čia dabar tai, ką jūs šnekat, yra maištas laive? Jokių būdų. Jokių būdų. Bet ir jūsų tada ten negali būti, nes jūsų pavardė VSD pažymoje irgi yra. Ne, matot, VSD pažyma yra visai kitas žanras. Apie tai galime kalbėti atskirai. Išvados komiteto yra paremtos tomis pažymomis. Na, matot, aš nežinau, kas motyvavo ir kas pastumėjo VSD kištis į, sakyčiau taip, kišt savo rankas į politinių partijų apatinius drabužius ir pradėti rašyti poezija iš tų procesų, kurie vyko, kas kalbėjosi, su kuo kalbėjosi, vienas patiko, kitas nepatiko. Aš manau, daug sutapimų. Na, sutapimų, matot, gyvenime apskritai yra daug. Visas gyvenimas yra sutapimų virtinė. Kas yra VSD pažymoje? Labai daug sutapimų. Na, jūsų manimu, čia taip tiesiog tie sutapimai tokie.
Matot, taip nebūna. Šiaip jau, reikėtų matyti laikytis taisyklės, kad VSD turėtų būti toliau nuo politikos. Yra, matyt, valstybės gyvenime svarbesnių reikalų, kuo turėtų rūpintis VSD. Yra nacionalinis saugumas toks labai svarbus. Aš labai abejoju, kad tos detalės paviešintos liečia tokius svarbius dalykus kaip nacionalinis saugumas. Jeigu mes nacionalinis saugumas suprantam tik kaip geopolitinį reikalą, ar ne, kas aplink mus darosi, taip. Tai taip, jūs teisus. Bet jeigu tai yra visgi ir vidaus reikalai, ar ne, kažkokios įtakos ir interesai, kurie vyko čia viduje, tai kodėlgi žvalgyba negali to daryti? Tai nėra kišimasis, tai yra informacijos rinkimas. Matot, bet įdomus aspektas informacijos rinkimas. Mhm. Tai informaciją galima rinkti ir 30 metų. Nuo kovo 11 galima rašyti pažymą, kas kaip kalbėjo, kokius sprendimus priiminėjo, kas su kuo ginčios ir panašiai. Daryti iš to toli einančias išvadas, kad partija buvo įtakojama ar vieni kiti asmenys buvo parenkami kažkaip tai. Štai apie ką aš kalbu. Suprantat, išvedžiojimai. Išvedžiojimai ir aš manau, kad šiuo atveju saugumas padarė labai blogą reiškia, žingsnį. Tai iš tikrųjų nėra demokratijos patvirtinimas. Ir aš net nebejoju, kad pavyzdžiui, kitų metų tarptautiniuose įvertinimuose dėl demokratijos, dėl teisės viršenybės, Lietuva žengs ne vieną žingsnį žemyn. O jūs galime kirsti rankomis ir sulaukti tų vertinimų. Politinės korupcijos byla turbūt nėra išvedžiojimas, tai ką jūs sakote. Nes aspektai susiję su, su politinė korupcija, kuo ir užsiima dabar teismas, tai yra vienas dalykas. Taip. Partijos kūrimosi aplinkybės ir tie išvedžiojimai, tie pažymų nutekinimo momentai, užtušavimai ir vėliau nuėmimai, verčiant visuomenę spėlioti ne vieną savaitę, kasgi tenai buvo, sukuriant ažiotažą nesveiką. Štai ką aš vadinu. Visiškai nereikalingų teisėsaugos kišimus į politinį gyvenimą. Tai kokias jūs grėsmės matote? Jūs sakote, kad Lietuva netgi tarptautinių mastų gali labai blogai pasirodyti, būtent dėl to, kas dabar vyksta mūsų viduje. Kokios čia grėsmės? Čia matote valstybės kokybės, demokratijos kokybės įvertinimas. Mhm. Šiaip jau žvalgybos institucijos, tokios rimtos kaip valstybės saugumo departamentas, tikrai neturėtų kišti nosies tenai, kur jiem nepriklauso. Būta bandymų ir kitose valstybėse, bet mes žinom, kuo tas baigdavosi. Baigdavosi vos ne žinybos ar agentūros vadovybės atsistatydinimo. Ir aš neatmetu tokios galimybės, kad gali kilti tokios aplinkybės, štai aiškinantis, kas atsitiko. Ir kiek man pačiam yra tekę kalbėti su teisininkais Lietuvoje, jie situaciją vertina labai rimtai. Niekad anksčiau mes nebuvom peržengę tiek ribų. Ir taip tariamai drąsiai eiti ir kaltinti ir užsiimti tokią veiklą. Gerai, bet ponio Štrečiau, kam tada kurti naujus liberalus, jeigu jūs sakote, kad tai, ką pateikia VSD, yra poezija, kaip jūs ten minėjote, proza ar fantazijos ar dar kažkas ar išvedžiojimai? Matot, VSD pažyma yra vienas tik tai iš procesų vykstantis šiuo metu aplink mus. Yra byla, yra kaltinimai. Nėra savaitės Lietuvos gyvenime, kad nebūtų vėl pateikiamas kažkokio tai išklotinės pokalbių, jos yra interpretuojamos ir panašiai. Reikia būti visiškai naiviu, kad įsivaizduoti, kad tai neįtakoja rinkėjų, kad tai neįtakoja visuomenės. Ir, kad tai, nenuteikia kompromituoja absoliučiai piliečių prieš partiją. Tai štai apie ką aš kalbu. Jeigu toliau tęsis toksai, aš sakyčiau, organizuotas persekėjimas, naudojant įvairiausius metodus, nu tai kiek gali partija išlaikyti? Kiek? Ta prasme, mes einame į minusą. Tai akivaizdu. Iš mūsų nori padaryti gerai, tai viena, atsakingą viena pusė, už viską. Ką jūs sakote, kad neva organizuotas persiekimas iš, sakykime, na, saugumo žvalgybos pusės, ar ne, norint sukompromituoti, bet yra ta pati politinės korupcijos byla, kur yra labai aiškus kaltinimai, labai aiškus asmenys. Ir aš šito, yra jūsų kolegos. Aš šito nekvestionuoju. Taip. Aš šito nekvestionuoju, aš jums pirmą sakinį pasakiau. Tai čia nepersekiojimas, čia yra labai konkretūs dalykai. Taip. Matot, dar niekas iš esmės neatskleidė tų puslapių teisme, kai visos tos išklotinės pasirodė žiniasklaidoje. Mhm. Čia apskritai yra Lietuvos pastarojo laikotarpio gyvenimo ypatumas. Nėra nieko slapto. Arba
kai kam nėra nieko slapto, kai norima. Bet gal visuomenė turi žinoti tokius dalykus? Nu, žinoma, turi žinoti, bet teisėtų būdu. Štai yra teismas, tuomet ir paskelbiamos visos tos išklotinės. Aš visiškai tam tai neprieštarauju. Kaip aš neprieštarauju išilgtiems procesams. Jeigu teisėsauga turi pagristų teisinių argumentų, aš nieko prieš tai neturiu. Taip, vyksta procesas, kaip aš jau sakiau. Aš tik norėčiau, kad jisai baigtųsi kuo greičiau, nes ilgesnis procesas yra mums visiškai nenaudingas. Ir aš laukiu baigties. Bet visi tie procesai, kurie vyksta aplinkui, nutekinimai, išvedžiojimai, jie smugdo. Jie smugdo piliečių pasitikėjimą mumis. Tai gerai, be išvedžiojimų, kad būtų aišku visuomenį ir jūsų rinkėjams, ar ne? Jūs esat kandidatas liberalų sąjūdžio į prezidentus. Tai kaip jūs labai konkrečiai apibūdintumėt savo santykius su MG Baltic koncerno vadovais? Su Dariumi Mockumi jūs, žinau, esate pažįstamas nuo studijų laikų berods, ar ne, jeigu neklystu. Jis buvo keliais kursais jaunesnis. O su Raimundu Kurlianskiu, su Tomu Dapkumi, kuris neva jums žinutės rašė apie Remigijų Šimašių, tai jūs tada labai taip sąžiningai pasakykite, kokie tie santykiai, kaip jūs juos apibūdintumėte ir kokie ten jūsų bendravimai buvo? Aš irgi su jumis bendrauju, kaip ir bendravau su kitais žurnalistais. Kokie interesai jūsų buvo bendraujant su jais? Ta prasme, tai yra buvo draugiškas kažkoks santykis, nežinau, tenisą žaidžiant kartu, ar tai visgi buvo kokie nors reikalai, aptarimai, kokių aktualijų ar vidinių politikos dalykų? Nei kartu nesužaidęs teniso su Dariu Mocku. Esu keletą kartų sutikęs su Raimundu Kurlianskiu ir kalbėjomės apie tai, ką kalbasi visi, politikai susitikę su verslininkais, jie turi vienos informacijos, mes turime kitos informacijos, vertinimų sugretinimas yra svarbus, bet jokių taip vadinamų pavedimų, įsipareigojimų arba vėliau atliktų darbų iš mano pusės nebuvo. Ir čia aš jums galiu atvirai pasakyti. O su ponu Dapkum teko bendrauti. Iš tikrųjų, labai gerai informuotas žurnalistas. Labai gerai informuotas žurnalistas. Tačiau jis nereiškia, kad pokalbyje formuoja jūsų pažiūras. Pasikeisti informaciją yra visada naudinga. Bet jis taip pakankamai familiariai su jumis bendravo. Ta žinutė panašu, kad Remigučiui laikas trauktis. Jums parašyta, kas teigiama VSD pažymose. Na, tai matot, čia toks jau... jūsgi negalite įtakoti kito žmogaus pokalbių stiliaus. Visi mes esame skirtingi. Vieni labiau santūrus, kiti mažiau santūrus. O ką rašo ir po to bando primesti, kad tai įtakoja mano pasirinkimus, tai yra, žinot, vaikiški žaidimai. Gerai, o 2017 metų spalį vykė įvykiai jūsų Vitalijaus Gailiaus ir Marcijono Urmono pasitraukimas iš partijos vicepirmininkų tuo metu, kai šiek tiek buvo tokia krizinė situacija susijusi su Remigijaus Šimašiaus valdymu. Čia lyg bandymas sukompromituoti Remigijaus Šimašių tas jūsų pasitraukimas, šitas žingsnis. Na, galima taip išvelgti tokių ženklų, sakykim, tai tas irgi minima pažymoje visą šitą situaciją. Ir čia kaip tyčia tos Dapkaus žinutės jums, kad neva Remigijui reikia trauktis. Tai kaip čia taip aiškinti, abejonių kelintis? Matot, jūsų versija apie kompromitavimą man yra nauja. Neturėjom nieko susijusio veiksmuose kompromituoti Remigijų Šimašių, mes tiesiog išreiškėm savo politinę poziciją. Mes esam partiečiai. Taip. Jūs nesate partijos narys. Ne, tai bet vadinasi, nepritarėt. Mūsų bendravimas yra visai kitoks. Mes turime kitus įsipareigojimus tarp savęs. Mes esame vienos politinės partijos nariai. Ir mes nepritarėme. Nepritarėme tam tai veiklai, arba sakykime taip, tokiam valdymo būdui partijos 17 metais tą dieną ir mes pasakėme savo sprendimą. Mes pasitraukėme iš pavaduotojų. Suprantat? Mes nereikalavome Remigijaus Šimašiaus atsistatydinimo. Kodėl jis padarė tą žingsnį, aš negaliu paaiškinti ir dabar. Ir čia toks sutapimas. Dapkaus žinutė, kaip tik tuo metu apie tai, kad neva Šimašius turėtų trauktis. Čia tik sutapimas, jūs sakot, yra. Matot, aš jums dar kartą aiškiai sakau. Savo pasitraukimu iš pavaduotojų mes nereikalavome Remigijaus Šimašiaus atsistatydinimo. Mes pasakėme, kad mes nepritarėte. Ir viskas. Tai nereikalavote, bet leidote suprasti, kad na, jūs nepritarėte, tai kaip ir reikėtų priimti tam tikrus sprendimus. Nes jeigu vicepirmininkai pasitraukia, čia juk ne šiaip kokie eiliniai partijos nariai tokią poziciją išreiškia. Čia yra jūsų versija.
mes padarėme tą žingsnį labai aiškiai. Gerai. Atvirai, išsakėm savo poziciją ir aš nenoriu daugiau išvedžioti šiuo klausimu. Gerai, ponia Auštrevičiau, kaip jūs tuomet apibūdintumėte koncerno ir liberalų sąjūdžio santykį per visus šituos metus? Na, pavyzdžiui, kalbėkim, kad ir apie tuos visus 10 metų, kurie yra minimi VSD pažymose. Koks tas santykis buvo, jūsų akimi žiūrint? Na, sprendžiant iš tos informacijos. Tai jūs dabar neudėnė iš tos informacijos. Jūs jau, man norėtųsi jūsų asmeninės nuomonės šiuo atveju, nes jeigu tai, ką rašo VSD, yra išvedžiojimai, tai jūsų nuomonė irgi kažkokia turbūt yra. Tai vat, norėtųsi ją girdėti. Matot, iki 2012 metų, kuomet politinių kampanijų finansavimo įstatymas leido juridiniams asmenims finansuoti, remti kampanijas, žinoma, buvo interesas, kad šis koncernas paremtų ir liberalų sąjūdį. Ir liberalų sąjūdį, kadangi mes niekad nebuvom didžiausi paramos gavėjai iš jūsų paminėto koncerno. Pasirodo, kad matyt būta ir gilesnių kažkokių tai santykių. Ir jūs nepastebėdavo tų gilesnių santykių, ar pastebėdavo, na, tarkim, su to pačio lygiu Masiuliu, Gintaru Steponavičiumi, kad... Matot, į kalėdinės vakarienės nebuvau kviečiamas. O nekviečiamas dėl to, kad jūs nepatikimas buvote, kaip irgi esate pavadintas pažymoje? O aš šito nežinau. Matot, niekad nesidomėjau, kodėl manęs nekviečia. Nes, tiesą sakant, aš net negalėjau numatyti, kad vyksta tokie susitikimai. O iš kitos pusės aš neturėjau intereso dalyvauti tokiuose pokalbiuose. Aš nemanau, kad tai yra grina politika. Mane domino labiau grinosios politikos veiksmai. Aš suprantu, bet kai, jeigu jūs esat partijoje, vadinasi, jums rūpi, kas vyksta tos partijos viduje, plus kad jūs ginesate, sakau, įlinis partijos narys, niekada jo nebuvote, tai vis tiek galima išvelgti kažkokių ženklų, gali kažkas jums nepatikti iš to, kas vyksta, ar ne, ar buvo kažkokių tokių situacijų? Matot, politinis gyvenimas, kaip ir pati politinė veikla, yra labai audringas. Būna pakilimi, būna nusileidimų. Žinoma, pergyveni, ar reitingai geri, ar blogi ir panašiai. Bandai ieškoti kažkokių tai paaiškinimų. Bet sieti tai su vieno koncerno įtakojimu, arba sakyti, kad štai dėl jo gavosi taip, nu, tikrai žinokite. Taip, bet, pavyzdžiui, Eugenijus Gentvilas, jisai griežtai neigia, kad jis kažką žinojo, na, sakykim, kad būdamas prie partijos viršūnių, galėjo numanyti, jog Eligijus Masiulis artimai bendrauja su Raimondu Kurlianskiu arba kiti partijos nariai ir vyksta kažkokie užkulisiniai žaidimai. Aš jūsų to bandau paklausti. Tai aš jums labai atsakysiu. Matot, po 2008 metų, kada Eligijus Masiulis buvo išrinktas partijos pirmininku, aš labai sąmoningai nusišalinau. Aš norėjau duoti, mačiau, kad žmogus nori. Jis turėjo didžiulę paramą iš to paties Gintaro Steponavičiaus, iš Eugenijaus Gentvilo. Aš pasakiau, gerai, tvarkoj. Pralaimėta buvo rinkimuose, skaidriai, viskas tvarkoj. Nei aš užsigavau, nei ką, bet aš norėjau, kad tikrai turėtų žmogus galimybę parodyti, ką jis gali. Ir aš jums galiu atvirai pasakyti, nuo 2008 metų iki 16 metų, mano dalyvavimas buvo tik tai valdyboje. Valdyboje tarp 20 žmonių aš tikrai žinojau mažiau, negu žino ir pavaduotojai, ir galbūt kiti artimesni asmenės. Tikrai nesistengiau lysti į tenai. Todėl mano žinojimas apie tos dalykus, kuriuos klausinėjate, yra nulinis. Labai keista situacija, nes... Nebalabai aišku, kas tuomet turėtų prisimti atsakomybę šiuo atveju, nes visi dabar nusišalina nuo to, kad tiek Eugenijus Gentvilas, tiek jūs dabar teigiate nieko nežinoja apie tai, kas vyko partijos viduje. Tai jeigu ten vyko kažkokie interesai ir, sakykime, kažkokie keisti bendravimai, tai arba jūs buvote apgauti, reiktų taip suprasti, arba, na, nežinau, kaip čia paaiškinti, arba dabar neprisiemat atsakomybės tiesiog. Matot, valdyboje šitie klausimai niekad nebuvo aptarinėjami. Tai galės patvirtinti didžiulis būrys kolegų. Tai buvo slepiama nuo jūsų, ar kaip suprasti? Matyt, slepiama. Taip, arba nematyta reikalo dalinti šitą informaciją su platesniu ratu žmonių, nes kuo daugiau daliniesi informaciją, tuo atsiranda įvairiuosnių nuomonių ir panašiai. Tai, matot, kalėdinės vakarienės vyko labai mažam rate. Tai ir kalbėkime apie tą ratą. Supratau. Jūs esat, kaip aš ir minėjau, kandidatas, liberalų sąjūdžio kandidatas į prezidentus. Kaip jūs savo galimybės vertinat?
Realistiškai. Visame šitame įvykių kontekste. Labai realistiškai. O ką reiškia realistiškai? Ar jūs tikrai norit kandidatuoti, kada vyksta teisminiai procesai, kada partija teisiama, kada pažymos rašomos apie liberalų sąjūdį? Jūs tikrai manot, kad dabar tas tinkamas metas yra? Jeigu būtų rašomos normalios pažymos, be iškraipimų ir nereikalingų nutekinimų, aš nebijočiau dalyvauti netgi ginčiuose. Bet taip aš matau blogėjančią situaciją. Iš tiesų, mus bando nuteisti bent jau, aš sakyčiau, taip politiškai prieš viską, prieš teisminius procesus ir panašiai. Aš jaučiu didesnę atsakomybę dėl to ir suprantu, kad konkuruoti su kolegomis kitais kandidatais, kuriuo aš tikrai nevengiu ir norėčiau su jais dalyvauti turiningose diskusijose. Mhm. Bet dėl tos opinijos formuojamos, žinoma, tikėtis papildomų paskatų, nežinau, nesu naivuolis. O kodėl nepalaukti, kol baigsis teisminiai procesai ir tuomet bandyti? Jūs kalbate apie 2020-osius? Aš kalbu, 2020-aisiais vargu, ar bus pasibaigę teisminiai procesai. Nu, 2020-aisiais Seimo rinkimai, aš apie prezidento rinkimus kalbu, tai ne 19-ais, o dar vėliau. Tai aš jums pasakysiu atvirai. Aš buvau vienas iš tų, kuris visada partijoje kalbėjome, kad mes privalome turėti savo kandidatą. Aš manau, mes jau padarėme keletą klaidų. Pastaruosius rinkimus, remdami kitą kandidatą, kuris mano manimu nebūtinai atitiko liberalios pilietiškos mąstysenos atstovus. Tai pats pasakęs anksčiau tai, aš negalėjau slėptis. Gerai, bet kaip, na tarkim, aš esu jūsų rinkėja, kaip man patikėti jumis? Pasakykit jūs man, kuo jūs mane įtikinsit, kai jūsų atstovaujama partija yra teisme, kai buvę partijos vadovai teisiami, jūsų paties pavardė VSD pažymoje, avansų tikėti jums? Kaip buvau netinkamas koncernui, taip. Tai aš manyčiau, čia yra pozityvumas. Būkime atviri. Tai aš džiaugiuosi, kad ta tiesa paaiškėjo. Nei tada prašiau paramos, nei meilikavau, nei kažkaip tik kitaip bandžiau gauti tiesioginę, netiesioginę paramą. O pasitikėjimas, matot, mes pernelyg Lietuvoje dabar kalbame apie tą kolektyvinės atsakomybės, reiškia, institutą. Mhm. Labai greitai, tiesiog vienu rankos mostu bandoma nuteisti arba pastatyti vienus į kairę, į kitus į dešinę. Nepasiduokime šitiems populistiniams ir, aš sakyčiau, netgi pavojingiams užmojams. Tai nepadės. O tie, kas vertina darbus, konkrečius darbus, siūlo. Jūs galėjo ateit kaip savarankiškas kandidatas, ne nuo partijos? Na, kol kas aš esu partijos narys. Mhm. Tai aš negaliu to daryti. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Viso geriausio.